FM99. Dienos kaleidoskopas. Labadiena, brangus FM99 klausytojai, studijoje prie mikrofono Eglė Malinauskienė. Šiandien mes, mėlyjei, pagvildensime tikrai labai svarbią, labai aktualią temą. Alytuje yra rengiamasi paminėti pasaulinę kampaniją 16 dienų prieš smurtą, skirtą atkreipti dėmesį į smurto artimoje aplinkoje problemą, žmogaus teisų apsaugą. Ir štai gruodžio 4 dieną Alytaus miesto savivaldybėje vyks konferencija Saugios ribos nuo prievartos atpažinimo iki įgalinančių sprendimų, kurioje bus kalbama apie įvairias smurto formas, pagalbos galimybės, teisėsaugos iššūkius, toksiškų santykių galbūt net dinamiką. Sužinosime apie visą tai šiandien pasikalbėję ir apie renginį, ir apie apskritai šios temos aktualumą su Alytaus miesto moterų krizių centro direktorė, specializuotos pagalbos centro koordinatorė Irma Treinavičienė. Labadiena, Irma. Labadiena. Prabėgo šiek tiek laiko ir vėl susitinkame radijo studijoje kalbėti apie tikrai svarbius dalykus, apie aktualius dalykus. Liūdna dėl to, bet ką darysi, gyvenimas yra gyvenimas, ar ne? Ir pasaulinė kampanija 16 dienų prieš smurtą. Mes apie tai kalbame šiandien. Kiek tai yra aktualu? Kokia aktualija būtent šios akcijos? 16 dienų prieš smurtą tai yra daugiau orientuota į smurtą lyties pagrindų prieš moteris. Kodėl būtent tai išskiriama? Tai sakykime, kad dažnai išgirstam argumentus, kad moterys ten emocionalios, galbūt kartais sakoma, kad jos išprovokuoja, tačiau kad ir kas bebūtų, kad ir kas benutiktų, fizinio smurto naudoti negalima, o dažniausiai fizinį smurtą naudoja tas, kas yra fiziškai stipresnis. Tai taip jau gyvenimiškai susidėlioja. Ir jeigu žiūrint, tai viena iš 3 moterų patiria smurtą, o vyrai 1 iš 10. Viena iš 3 moterų patiria smurtą. Mes kalbame apie fizinį smurtą ar ir apie kitas smurto rūšis? Apskritai apie visas smurto rūšis. Kad atrodo net sunku patikėti, ar ne? Atrodo moterys besišypsančios, laimingos. Galbūt ne visada, bet nepagalvotum, kad taip gali būti. Ar tai yra tema, kuri yra galbūt drąsiau kalbama viešai, ar vis dėlto tai yra ta tabų tema vis dar? Tai drąsiau, ryžtingiau, bet vis tiek viskas remiasi į tai, kokia yra žmogaus savivertė, kokia žmogaus ribų nustatymas, galimybės pažeisti tas ribas, viskas į tai remiasi. Turbūt ir viena iš konferencijos temų, ar ne? Saugios ribos. Taip. Tiesa, tai kaip jūs galėtumėte, kaip žmogus, kuris tikrai daug istorijų matote, dirbate su moterimis ir su jų istorijomis, su gyvenimu prisiliečiate prie jų, kaip jūs apibrėžtumėte, kas yra tos saugios ribos santykiuose, kur atrodo tikrai artimi santykiai? Kaip tos saugias ribas nubrėžti? Kas tai yra? Sakyčiau, gal pati pradžia turėtų būti nuo to, kad galėtume atvirai kalbėtis apie tai, kas mums negerai, kas mums kelia kažkokį diskomfortą, viduj sukirba kažkas, kas galbūt mums nepatinka, bet tuo pačiu dar nesuprantam. Tai tiesiog bandyti iškomunikuoti, kad nutiko taip, buvo pasakyta taip ir aš pasijaučiau taip. Galų gale net yra nėra blogai pasakyti, kad aš dar nežinau, kaip aš jaučiuosi, bet mane tai paveikė ir bandyti tai kalbėti su artimu žmogum arba su tuo žmogum, su kuriuo tu tai pasijauti. Tai ta drąsa išmokti kalbėti atvirai, išsakyti, kaip jaučiuosi be kaltinimų, tai galbūt tai būtų pagrindas. Pagrindas, kai jau įvyko kažkas, bet aš kartais pajuokauju, kad šeima tai tas pats, kas ir verslo projektas. Susitinka partneriai ir tiesiog sėstis ir susidaryti savo šeimos planą, kaip verslo planą, ar ne? Išsiaiškinti, ko mes siekiam, kodėl mes suėjom, apie ką mūsų santykiai.
ką mes galim pasiekti, ką mes galim vienas kitam padėti, paauginti vienas kitą. Va tokius visus elementarius, net ir buitinius dalykus, kas už ką bus atsakingas, kaip bus finansai tvarkomi. Va tų tokių loginių, grinai protinių dalykų nebūna. Paprastai įkrentama į jausmus, drugeliai aplinkui skraido, o vėliau tie drugeliai šikšnosparniais pavirsta. Tai kur jūs matytumėte, kur dažniausiai prasideda santykiuose šeimoje ar partnerystėje tos saugios ribos peržengimas? Kur yra ta riba, kur jau įvyksta tas netinkamas kažkoks peržengimas? Nėra, gal sakyčiau, labai kiekviena situacija yra individuali ir sunku pasakyti. Vieno kantrybė, ribos, vidiniai resursai yra labai dideli, o kitas galbūt yra labai jautrus, labai pažeidžiamas jaučiasi ir tos ribos gali būti mažytės. Pavyzdžiui, pajuokavimas ar ne kažkoks. Taip. Irgi viena iš konferencijos temų, kiek teko peržiūrėti, kas laukia, vėliau tikrai prašysiu jūsų, Irma, pristatyti dar ir konferenciją, kas lauks, bet dar šiek tiek prie jos prisiliečiant irgi tas, kur humoras, o kur jau nelabai humoras. Tai irgi yra, ar ne? Taip ir irgi laiku sustabdyti tuos juokelius, nes tarkim, iš darbinės pozicijos, ar ne, yra tokių atvejų, kad visas kolektyvas juokauja, visiems lyg ir atrodo viskas tvarkoj, bet vieną dieną ateina darbuotoja pas vadovą ir sako, aš daugiau nebegaliu pakęsti tokių juokelių ir aš išeinu iš darbo. Ir visi būna nustebę, o tai kodėl tu anksčiau nesakei? Kad tau tai nepriimtina. Čia irgi vėlgi tas norėjimas pritapti prie komandos, ar ne? Norėjimas turėti ryšį su komanda. Daug visokių sudedamųjų dalių yra. Tai taip ir šeimoje, taip ir kolektyve, taip ir visuomeniai. Na, tų smurto formų yra įvairių ir su jumis esame tikrai ne vienoje laidoje kalbėję ir jūs pasakojate ir švietėte ir moteris, ir vyrus, ir mus visus, kad tos smurto formos yra skirtingos ir skirtingai procentaliai jos išsidėlioja, ar ne, tarp patiriančių jų smurtą. Ar yra dar tokio neatskyrimo visuomenėje, kas yra, sakykime, emocinis, seksualinis, fizinis smurtas, kažkokie mitai galbūt, kurie apkabina tas smurto formas ir iš tiesų sunku atskirti, kurgi kas yra? Šiaip dažniausiai visada eina kelios smurto rūšys kartu. Čia jau galima vadinti taisyklę. Tai lengviausiai atpažįstama, žinoma, fizinis, kadangi lieka fiziniai prisilietimo žymės, ar ne, pavadinkim taip. Tačiau pastūmimas taip pat yra fizinis smurtas, ar ne? Sakykime, irgi iš mokymų su policijos pareigūnais, tokią istoriją girdėjau ir kuri man labai įsirėžė į atmintį. Iškviesti pareigūnai, sėdi vyras, peiliu lupa apelsiną, moteris, matosi, kad užguita. Ir atvykę pareigūnai aiškinasi, kas čia įvyko. Tai jisai sako, tai aš tik tai peiliu norėjau pasikasyti galvą, o jinai iškvietė policiją. Tai kokia turi būti moters psichologinė, psichinė netgi būsena, kad pakėlimas peilio ją jau išmuša iš saugumo ribų. Tikrai atrodytų, kaip ir jūs minėjote, fizinį smurtą pastebėti lengviausia, ar ne, nes lieka žymės, tuo metu emocinis, seksualinis smurtas irgi tos dvejonės, ekonominis smurtas irgi dar ne taip ir seniai pradėta apie jį kalbėti, tų formų yra daug. Kas yra visgi dažniausiai pasireiškia iš tų visų formų, kur jau gebam atpažinti ne iš šalies, bet pats žmogus susivokia, kad tikrai taip yra, o kur sunkiausiai apčiuopti, kurią formą sunkiausiai apčiuopti? Patikėti sunkiausia. Kad apskritai tai vyksta? Taip, kad tai vyksta mano gyvenime, patikėti sunkiausia. Tai čia apie psichologinį, finansinį ir seksualinį smurtą. Sakykime, kai jau tai jau yra ryšku,
tai dažniausiai jau tai atpažįstama. Bet kai būna dar tik tai pati pradžia, tai va irgi, kaip sakėt, tai aš pajuokavau, tai tu mane netaip supratai, tai tu susierzinus, tai aš susierzinęs, tai mane darbė sunervavo, tai vaikai čia šaukia. Nu, tų va tokių pasiteisinimų būna krūvos ir pagalvoju, ir iš tikro, žmogus pavargęs po darbo. Visada, kai mes esam alkani, pavargę, mes būnam irzlesni, taip mūsų irgi tos ribos susiaurėja ir poreikiai padidėja, ar ne, poreikis ramybei, poilsiai, tai pačiai saugiai aplinkai. Ir tada, kur tada atsiranda ta riba, kad vis dėlto negalima, ar ne, tu gali būti, kad ir kaip susidirginę, susijautrinę žmogus, bet tu negali skriausti kito, ar ne, kaip čia atskirti tą, kad, tikrai gali užjausti žmogų, ar ne, kad, tikrai pavargęs, tikrai situacija tokia, čia taip jau atsitiko, prasprūdo kažkaip, ar ne. Kur čia tas, ar besikartojantis kažkoks veiksmas turi būti? Žiūrint iš tų visų aplinkybių, sistemiškumas tai jau yra pirmas ženklas, kad tai jau nėra netyčia, ar juokelis, ar atsitiktinai kažkas įvyko. Jeigu kartojasi ir kartojasi dažniausiai panašiai tose pačiose temose. Tarkim, vaikai nervina, ar ne? Pastoviai nervina vaikai. Pastoviai grįžta iš darbo piktas. Pastoviai namai nesutvarkyti. Nors ir pakankamai tvarkinga, bet randa kažkokią vieną vietą, kur būna dažniausiai nesutvarkyta. Arba pažeminimai. Sutrė, nešeimininkiai, ką tu panaši. Pasižiūrėk į veidrodį, pati kalta. Tiesa, ir kaip jūsų patirtis, praktika darbo rodo, yra tokia jau labai laki frazė, kuri iš kartos į kartą turbūt keliauja. Buvo vienas kartas, bus ir kitas. Ar vis dėlto ne visada tai pasiteisina, kad jeigu vieną kartą jau pakėlė ranką, tai jau tikrai kels ir antrą, ir trečią, ir ketvirtą? Ar tai nebūtinai yra taisyklė? Tai nėra taisyklė. Tai tikrai nėra taisyklė ir yra ir sakykime, su policijos pranešimais buvę tokių atvejų, kada užtenka policijos, užtenka mūsų skambučio ir žmogus susijima, pradeda ieškoti pagalbos ir realiai daugiau nebesutinka mes jo savo istorijoje. Užbrėžiama riba jau ir iš šalies, ar ne? Jau taip. Ir iš šalies, bet ir pats žmogus, matyt, kartais būna, kad reikia to tokio įvykio, kad susijimtų ir pradėtų ieškoti pagalbos. Ieškojimas pagalbos, ar išdrįsta žmonės, šiuo atveju, kadangi tai daugiau lytiškumo tema, ar ne, daugiau kryptis, ar išdrįsta moterys kreiptis pagalbos ir kur, kaip Alytuje, pavyzdžiui, mūsų mieste, ta pagalba? Pagalba iš esmės visur jinai yra galima, gali nuvėjęs pas šeimos gydytoją sakyti, yra taip ir taip, man reikia pagalbos. Gali net su vaikų mokytoja pasikalbėti, kad yra taip ir taip, man reikia pagalbos. Yra dabar irgi ir socialinių paslaugų centruose pagalba ir mūsų centras atrodo irgi kiekvienais metais ir viešinam, ir stendai yra iškabinti. Stengiamės kuo plačiau, kad žinotų apie mūsų irgi centro pagalbą. Tai tos pagalbos tikrai yra, tik tai reikia paprašyti. Bet kitą kartą gal baisu ir paprašyti, nedrąsu paprašyti, ar ne, nes galbūt taip iš ankstesnių irgi mūsų pokalbių pamenu, kaip jūs pasakojate ir mane, kad moterys kitą kartą save pradeda kaltinti, ar ne, kad gal tikrai aš kalta, ieškoti savyje, toks smurtas prieš save prasideda tarsi, ar ne? Būna ir toks variantas, bet kai tu galų gale, jeigu tu jautiesi arba prisėmus kaltę, arba iš tikrųjų jautiesi kalta, tai vis tiek tu gali ieškoti pagalbos. Aš gerai, aš šiandien čia ir dabar šitų momentų jaučiuosi kalta, bet kaip man padėti savo pačiai išeiti iš tos kalties jausmo?
Tai irgi yra, aš kaip sakau, atsakomybė prieš patį save, išvesti save iš tų negatyvių jausmų, veiksmų, savo pačios, kitų veiksmų prieš mane ar ne. Tai tas išvedimas iš tos situacijos, iš tos pozicijos sutvarko labai daug ir šalutinių poveikių, kaip sakant. O kiek yra svarbu moteriai žinoti, kad ji nėra viena tokia, nes irgi dar yra tas neskalbti savų skalbinių viešai. Čia šeimos reikalas, viską susitvarkysim už uždarų durų. Kiek yra svarbu žinoti, kad tu ne viena tokia esi, kad yra ir daugiau tų uždarų durų, kur vyksta tokie dalykai. Jeigu žiūrint apie uždaras duris, tai šiemet turim 1734 uždaras duris. Per metus. Šiandien dienai. Taip, šiandien ryto mūsų statistika Alytaus apskrityje. Tai yra policijos duomenys, tai yra ir policijos, čia yra mūsų krizių centro, bet pranešimai gauti iš policijos, iš paslaugų centrų, asmeniškai besikreipusių. Bet irgi viena iš problemų turbūt, apie kurias irgi kalbama, kad net jeigu ir išdrįsta žmogus kreipiasi, skambina policijai, paskui atsiėma tuos pareiškimus, ar ne? Dabar su pareiškimais jau kažkaip tai sumažėjęs tas, sakykime, bumas. Dabar daugiausia yra apsaugos nuo smurto orderis skiriamas, 15 dienų kaltininkas iškeldinamas iš tos aplinkos. Bet šitą sprendimą galima skųsti ir arba policija, arba teismas gali panaikinti. Tačiau tai irgi yra skambutis, įspėjimas, kad kažką turi keisti gyvenime. Kaip jūs vertinate tą 15 dienų laiką, tą pertrauką tokia tarptų galbūt smurto protrūkių ar po smurto kažkokio įvykio, 15 dienų ta tokia, duokdie, tikėkimės, ramybės laiką. Kaip jūs vertinate tą laiką? Tie, kurie priima sprendimus keisti savo gyvenimą, tai yra aukso laikas. Nes tu gali gauti pagalbą tiek psichologo, tiek teisininko, tiek konsultanto. Būna, kad tiesiog žmonės nežino, ką jie gali, ko jie gali tikėtis. Dažniausiai jie būna irgi įbauginti, kur tu dėsiesi, kur tu eisi, kaip tu išsilaikysi ir panašiai. Nužeminta savivertė iki minimumo, kad, kaip sakoma, žmogui paliekama tik tam, kad jis išgyventų. Tai jeigu taip jau atsitinka, kad tikrai priimamas sprendimas kreiptis, ieškoti pagalbos, Irma, dar užsiminėte, yra daug galimybių, daug erdvių, kur gali kreiptis pagalbos. Ar galima kreiptis į miesto moterų krizių centrą? Alytaus miesto moterų krizių centrą visada galima kreiptis. Dažnai būna, kad randam net ir Facebooko paskyroje paliktas žinutės. Gaunam ir elektroninius laiškus. Būna žmonės prašosi ateiti kartu į patį centrą gyvai susitikti. Ir daugiausiai pagalbos teikim telefonu. Ar galėtumėte priminti, kokios paslaugos yra teikiamos, ar apgyvendinimo, ar psichologo, tiesiog ko galima sulaukti? Visos paslaugos norisi pirmiausia paminėti, kad visos paslaugos yra nemokamos, konfidencialios. Tarkim, jeigu ir vyksta kažkokie kiti šalimais procesai, tai situacijos smulkmenų, detalių tikrai neviešinam, nerašom pažymose ir panašiai, tai lieka tarp mūsų. Ir teikiamos konsultanto pagalba, tai yra toks kaip ir koordinatorius, kuris išsikalbėjęs su žmogum padeda sustyguoti jam planą, kur nuveiti, ką padaryti, su kuo sukontaktuoti, kad susitvarkyti kažkokius tam tikrus niuansus. Taip pat pas mus yra nemokamas teisininkas, irgi sutarus asmeniškai su teisininku laiką, galima gauti konsultaciją, galbūt reikia paruošti kažkokius dokumentus ar panašiai.
psichologo pagalba, irgi gali būti gyvai, gali būti nuotoliu, čia kaip pats žmogus jaučiasi saugiau, taip ir atsižvelgiant į jo norus vykdom tai. Ir būna, kad turim metuose 4-5 žmonėm, taip nepilną savaitę laikino apgyvendinimo, kai nėra kitų sąlygų. Tai tikrai didelis paketas pagalbos, svarbu išdrįsti kreiptis ir tą pagalbą pasinaudoti, ar ne? Taip. Na ir grįžtant dar prie gražaus renginio gruodžio 4 dienos, kai Alytaus miesto savivaldybėje vyks konferencija Saugios ribos nuo prievartos atpažinimo iki įgalinančių sprendimų. Tai prašysiu jūsų, Irma, šiek tiek papasakoti, kas galėtų dalyvauti, kokia tai konferencija, kad jau galėtume irgi užsirašyti kalendoriukuose tą gruodžio 4 dieną ir paskirti laiką toms žinioms turbūt įgyti. Konferencijos mintis kilo bendradarbiaujant su Alytaus miesto savivaldybė. Tai būtent jų prašymas ir jų indėlis finansinis į šitą konferenciją. Konferencija skirta ir susijusi ir su šią savaitę 16 dienų prieš smurtą ir su tuo, kad visgi kuo toliau, tuo daugiau pradedama kalbėti apie seksualinį smurtą, tai šiek tiek ir tai paliečiama. Ir irgi realiai šių dienų aktualijos, ar ne didžiausios, tai irgi ar tai juokelis, ar tai jau smurtas, kad žmogus galėtų orientuotis, irgi apsigalvoti, nuspręsti, kur ta riba, ar ne, kur aš daugiau jau nebegaliu toleruoti ir kur aš turiu stabdyti. Bus atstovai iš prokuratūros, kurie irgi tam tikrus iššūkius papasakos apie tyrimų vykdymo metu žmonių savijautas ir panašiai. Ir bus, nežinau, net ir pati bus staigmena, net ir man vienos lektorės praktinė paskaita. Turi didelę patirtį su motyvavimu, su išėjimu iš toksinių santykių, su tom psichologiniam problemom, kurios verčia pasilikti žmogų tuose santykiuose. Tai, sakau, ši tema bus ir man staigmena, nesu girdėjusi, nesu mačiusi, o aš pati kalbėsiu apie tai, kad mes esam stiprūs tiek, kad galim rasti jėgų savyje, prisimti atsakomybę už savo pačių gyvenimus ir keisti juos. Kiek daug svarbių temų, kurios bus paliestos gruodžio 4 dieną. Ar tai yra konferencija, renginys skirtas ir miesto žmonėms, ar daugiau specialistams? Šiaip pasidalinom mes viešoje erdvėje savo Facebooko paskyroje, savivaldybė taip pat pasidalino savo Facebooko paskyrose ir straipsniuose. Renginys kaip ir iš mūsų pusės daugiau specialistams skirtas, bet jisai nėra uždaras, gali ateiti ir žmonės iš miesto, kuriem aktualu, kurie galbūt net nežino, kokiuose santykiuose gyvena, ar tai yra viskas gerai, ar jie galbūt nesijaučia visiškai saugus ir galbūt tai bus pirmas žingsnis ieškoti pagalbos ar susigaudyti savyje. Ir dar grįžtant prie tų uždarų durų ir tos, kad ir, šiuo atveju tokios skausmingos bendrystės, bet visgi bendrystės, Sandros Kazlauskaitės menininkės paroda bus taip pat eksponuojama gruodžio 4 dieną. Tai tie piešiniai, paveikslai, kuriuose galime matyti gražias moteris, slepiančias tam tikrus išgyvenimus, ir tuos išgyvenimus bus galima išklausyti, išgirsti tų moterų istorijas, nes ten bus tikros istorijos įamžintos menininkės paveiksluose. Tiesa, nuskenuot QR kodą ir... Tikrai taip, labai, kaip sakant, šiuolaikiškas parodos pateikimas, kad paveikslas, kuris nutapytas pagal gyvą tikrą istoriją ir kurią tu galėsi perskaityti, išklausyti, nuskanavęs kodą.
Taip, tai laukia tikrai svarbus renginys. Aš šiandien, Irma, jums nuoširdžiausiai dėkoju, kad jūs apsilankėte, papasakojate. Metai jau visai į pabaigą. Žiūrėkite, jau adventinis metas ant slenkščio pas mus. Tai klausiu jūsų, kaip šie 2025 metai moterų krizių centre jau beveik prabėgo. Gal kažkokią jau mintį turėtumėte, viltį galbūt ateinantiems 2026-iesiems? Viltis, dažnai mokymuose būna, kad girdim, neteisingų klausimų nėra, kvailų klausimų nėra. Ir žinant tai, kad blogai, kvailai jaustis, tu negali. Nes nėra nei kvailų, nei blogų klausimų, neteisingų klausimų nėra. Jeigu tu jauti, kad kažkas yra ne taip, vadinasi, kažkas iš tiesų yra ne taip. Ir norint suprasti, išsiaiškinti, kas yra ne taip, drąsiai ieškoti atsakymų į savo vidinius, išorinius klausimus. Ačiū už tokį gilų, prasmingą palinkėjimą ir dėkoju, kad apsilankėte šiandien radijo studijoje. Iki malonaus. Ačiū Jums labai. O Jums, mieli klausytojai, primenu, FM99 studijos viešnia šiandieną yra Alytaus miesto moterų krizių centro direktorė ir specializuotos pagalbos centro koordinatorė Irma Treinavičienė. Ir mūsų pokalbio pabaigoje aš kviečiu pasidalinti kolegų iš ribologijos pasidalijama tikra istorija. Buvo darbo vakarėlis. Sėdėjome prie stalų, prie gretimo stalo buvo dukterinių įmonių darbuotojai. Pažįstami iš matymo. Kai baigėsi oficiali dalis, vienas iš jų priėjo prie mūsų merginų grupelės. Persimetėme keliais žodžiais, jis padavė man taurę šampano. Toliau viskas kaip per miglą. Įspėjimas. Girdėsite istoriją apie seksualinį smurtą. Tu gali prisidėti prie prevencijos arba nukreipti pyktį veiksmui. Paremk ribologijos kovą dėl Lietuvos be seksualinio smurto. Kažką atsimenu, bet tik keletą sekundžių nuotrupų. Ir atsimenu, kaip mane įsodino taksi, tuomet viešbutyje nuringė, kaip jis mane prievartauja, nors aš nesipriešinu. Ryte atsikeliu viešbutyje be pinigų, su išsikrovusiu telefonu, matau šiukšlių dėžėje prezervatyvų pakelį. Šalia vizitinė su užrašu būtinai susisiekti. Niekam nieko nesakau. O iš baimės, kad sužinos visas ofisas ir vadovai, parašau duotų telefono numeriu. Sutinku susitikti, pasikalbėti, labai bijau. Jis pasako, kad niekam nieko nesakys, o jeigu kažkas kažko klaus, nieko nežino. Žodžiu, gelbėtojas. Paskui dar kelis kartus rašė ir siūlė susitikti. Džiaugiuosi, kad išdrįsau atsisakyti. Dabar praėjus beveik 10 metų gailiuosi, kad nesikreipiau į policiją. Tada atrodė, kad pati kalta, o tą žmogystą ir dabar karts nuo karto sutinku darbe. Sunku girdėti, dar sunkiau išgyventi. Net 80% nukentėjusių nuo seksualinio smurto niekur nesikreipia pagalbos. Jei klausant kyla prisiminimai, tu ne viena, ne vienas. Jei norėtum pasikalbėti, pagalbą teikia probilk.lt. Dienos kaleidoskopas.